Sir Andrew. Can I have a beer, please? No. Okay. Can I have a glass of water if you want? Spread them. You okay? Thank you. Yeah, okay. We just got... Kalėdų senelis? Kalėdų senelis yra. Na, ką tu čia? Obolių radai? Oboliai? Čia yra istorinė mugė kalėdinė ir jų yra iš viso apie 10 gal visą miestą, tai čia yra Rotušės mugė. Tai eisime pasižiūrėti. Ok. Traukinukas važiuoja. Svajonių nameliai. Čia kaip štadas. Puitiškai taip liaudės buities. Motyvai kapūstų ir dešrų. Nu, tai be abejo. Nu, tai reikia pasistiprinti. Bet kaip vepia skaniai. Tušinti kapūstai su dešra. Reiks nusipirkti? Reiks. Kelniai. O, čia dar paukštas. Ja. Nu, ką aš čia? Saldėsi po kapustu. Daug yra karšto vyno, kurio tu negali gerti. Galiu, bet tik tai vieną taurę. Antros negaliu. Žiauriai milžiniško žuvėtro, skirai gal šiandien. O gal ir žuvėtro. Nuik pas jas, paglostyti. Ne. Nenori paglostyti. Tai kokia medžiai įdomi. Kažkokia kitokia buvo. Jie galočiai taip užsimaskavę. O kur jie tupi? Žiūrėk, jie tupi ir nesimatos. Palsėti sutūpę. Nu? Duglasas su aglutėm. Duglasas svarbiausia. Duglasas. Jo. Tai yra tokia problema. Yra labai daug gražių rūbų, bet nėra su jais kur eiti. Nėra, absoliučiai. Niekas neįvertina grožio, čia yra visiškai nesvarbu. Čia tik yra... Lietuvos galimus. Taip, svarbu yra slidininko striukė, patogi, viskas ko paprasčiau. Didelis šalikas jo, ir bulvių maišas koks nors. Pilkai, nes išvaizda tai yra nulis. Tik tais interjeras yra. Nu, interjeras, va grožis. Va grožis, kažkaip moka. Tai tiek gražių daiktų ir aš negaliu, neturiu kur jų užsidėti. Ne, ne, be reikalo. Va... Tai realiai tik tais va dėl Instagramo, dėl... Video kažką ir... Nežinau. Bet grįžčiau Lietuvą, naičiau kokią namę, šią, tai bent kas nors įvertintų mano stilio čia. Nėra prasmės tų daiktų pirkti. Taip, ir juos kaupti. Turiu, aš prisipirkau ten ir Zaros gražių kurskučių, kur, kur man su jo meitė. Jokingai atrodo. Tai reikia tik tais, jo, kvapu ten prisidažai, jokingai atrodo, outfitas mano. Ir kaip baltą varną einu su ružavu paltą. Nu, ir iškart matosi, kad tu atvažiavusi. Tai, dabar žodžiu. Svarbiausia, nesupilkėti mums. Jo, kaip nors tenktis išsilaikyti, tai man dar vienintelė proga yra internetas, o taip tai sakyčiau, tai viskas, už šitą dambulį maišą. Nu, kokius kalnaigis batus ir jokių makežų, jokių plaukų dažymų ir eini, tai žmonės nepagal iš vis dar yra. Ne, ne. Tai kokie yra geri, kokie yra ekologiški. Taip. Tai nežinau, čia yra visiškai, vat, nepasipaikuosi jokią prabangą.
Aišku, yra prabangių restoranų, prabangių ten. Tai mes dar tokių nematom. Bet mes dar, kadangi neuždirbam, tai dar nedirbam, neiname. Nedirbam dar. Kadangi dar iš vis nedirbam. Tik tais vaikštam po miestą. Tik tais gyvenam iš nuolaidų. Nu, visi perkam už, jeigu perkam už 20 eurų, na, už 15 akciją, tai 5 sutaupam. Nu, tai va, ir gyvenam iš tų 5 eurų. Tai kol kas pragyvenam tik iš nuolaidų. Nu, visiškai esam krizėje. Nes tiesiog, nu, gyvenime ieškojom daiktų. Taip, nusiperki gražų daiktą ir gali maitinti. O čia įeini į parduotuvę ir bėgi lauk. Kodėl? Nes tie daiktai tave užgožė. Taip, nes jų per visko. Nu, tokia gausybė, nu. Visko. Ir tu žinai, kad tu nusipirkęs niekur neužsidėsi. Ir niekas nežiūrėsi po to. Nu, tai kaip, jeigu šalia žmonės visi su bulvių maišu. Tai kaip tu atrodai? Nu, tai yra nesąmonė. Apsijuoksi. Nu, juokinga. Turiu va tokią problemą. Mes pasimetam. Taip nebežinau, ką daryti. Ne. Einu, žiūriu. Nu, patarkit žmonės, ką daryti. Nu, ar yra kokių patarimų? Tarkim, kol kas yra tą praėjęs. Nu. Atvažiuoji iš rytų bloko su amžinu gyvenimo deficitu. Amžinai trūksta grožio, daiktų, tašių, batų, prabangių, firminių. Taip. Tu visko nori. Ir dabar ateini parduotuvė ir ant tavęs užkrenta ta visi, gausa. Jo, visko pilna. Bet tu žinai, kad tu nusipirkęs, niekur nenueisi su to daiktu. Nu, tu gali nueiti vat į kalėdinę mūgę, ten su bobytėm pasistumdyti. Ir suvalgyti raugintų kopūstų tų šimtų. Viskas. Į barą, kuriame su makiažu atrodo jokingai, nes niekas nesidažo. Ir neduok dieve užsidėsi tuos batus, žinai. Kur mergaitės tos, kur stovi ant gatvės. Ai, uksus. Nu, neduok dieve, nežinodamas uksus, užsidėsi dar prisidažiusi. Tai tas akis, ateis akis, kiek kainuoja. Jo! Žinok, tarkim, va žmonės, kurie atvažiuoja vokiečiai į Lietuvą, sakė, graži gamta ir labai stilingi žmonės. Nu, tikrai, kad. O čia tai nėra tokių žmonių. Žmonės pasižiūrėt, nes čia žmonės yra labai paprasti. Nėra visiškai jokių. O kaip jie gyvena? Jie namuose visko taupo. Kranas už 3 eurus. Ir mašina, kuo prastesnė, tuo yra didesnis viršininkas, nes tai yra ekologija, tai yra išnaudoti daiktą iki galo, tai yra mažesnių golfukų senesnių važiuoja, to yra... Mes su baltu BMW, tai čia apsijokiam. Mes esam kaip nugrynose emigeras, nes mes esam kilę iš tokių nepritekliaus šalių, žinai. Na, kur amžinas deficitas. Kur amžinai, ir tas turtas visą gyvenimą visko trūko. Visko trūko. Ir reikėjo žiauriai kovoti, žiauriai lipti per galvą, kad kažką nusipirkti. O jie, tai visada turėjo visko, tai jiems niekur nereikia rodinėti kažko, kad aš kažką turiu. Na, žiūrėk. Jie moka labai puošti pastatus, moka labai interjerą gražų lauko kurti. Iš vidaus tai jiems paprastai. Svarbu praktiška. Tokio Porsche norėčiau. Raudono. Kuris Porsche? Laukia su. Tai būtų fainai. Čia Porsche? Jo. Čia galima ne per perėją įeiti, žinote. Ai, čia jo, galima. Nes tik svarbu, kad ne per raudoną. Ne per raudoną, bet visur galima įeiti. Kaip gražiai. O dieve. Nu, bet yra vat smagus, kad jie tokių dalykų prigalvoja. Bet prisigalvoja, tokių baimų. Nu. Nesumačiau. Ne, ir aš jau. Nu gerai. Nu va, biškai paaiškai. Va, tai dabar įėjau į Zarą. Nu va, iš šitą Zarą. Jo, va, iš šitą. Pasikeitė mano apranga. Ir nu. Atsirado nauja. Iš užavo palto. Ir nauja tašytė atsirado. Jo, nes prie to paltuko mes priderinom. Mes priderinom, nors tašės neleido įti neštis matuotis. Nu, kaip keista. Sakė, ne? Ne, negalima paltuko su taše neštis kartu į kabyklą. Taip, turi kabyklą. Nu, į ką ten, į tą kabiną. Turi atskirai, tai mes vis tiek bent jau priderinom išorį būdant. Nu va, čia toksai kaip ir, jo, toks... kaip ir mėgstinukas, kaip nu. Ir kas, nežinau. Fainai. Nu. Toks bet viršutinius rūbus gali nešoti, nes yra kur užsidėti, nes taip. Vis tiek eini kažkur. Dabar biškai fotosesiją pasidarėm. Prašom, pakomentuoti. Eisime iš tikrųjų ne dešrų valgyti, nes pagalvojame, kad čia dabar gal, gal geriau žuvies. Ten sakai, ir būna žuvies. Nu kur mes vieną kartą toj gatvėj... Parkas su gatvėj, ten yra ta kažkokia tais... Kinu turėjo menį ar tos, kur mes labai patikdavom ir nemokom. Ne, ne pas tuos. Kinu? Ne, du. Gerai. Čia vardinio tų parduotuvių gatvė, ar ne? Viskas taip. Prancūziškai. Kas mano? Nu, tavo, kur tu nori važiuoti. Aš matai, nebeprašneku nei lietuviškai, noriu pasakyti žodį ir mykiu, kaip mū, mū, mū ir viskas. Atsistok, čia tavo ateitis.